Grįžtame į studiją ir tęsiame reporterį. Tūkstančių žmonių sujaudinęs kaunietis, salkstančiam vaikui nupirkęs maisto ir paprašęs žmonių pagalbos, pasirodo, buvo apgautas. Tarnybos įsiaiškino, kad prekybos centro aikštelėje kas vakarą besisukiojantis ir graudžias istorijas apie išlaikyti jo negalinčią močiutę pasakojantis nepilnametis, turi abu tėvus, o jo šeima neskursta. Vaiko teisių specialistai aiškinasi, kodėl namie maisto nestokojantis vaikas elgetauja gatvėje. Štai šis 29 metų kauniečio Aleksandro nufilmuotas vaizdas, kaip išalkęs vaikas prekybos centre renkasi maisto produktus, akimirksniu išplito socialiniuose tinkluose. Aleksandras pasakoja vaiką pamatęs jau sutemus ir išgirdęs prašymą nupirkti valgyti, nusprendęs padėti. Pamačiau, kad vaikšto vaikas per aikštelę ir baladojusi į langą vienai mašinai, kitai mašinai. Pirma mintis kilo, kad jisai neprašo, bet pardavinėja kažką tais. Nu, prie jo, prie manęs, žiūriu, kad jis rankose nieko neturi, supratau, kad jisai tikriausiai, kad kažką nori paprašyti. Atidaręs langą, pamačiau tos akis, pamačiau, kad jisai su tokiam keliam ir batais ir kad prašo nupirkti jam pavalgyti. Jisai pasakė, kad neturi, jisai tėvų yra mirę, močiutė jo iki galo nepasirūpina, todėl jam trūksta maisto. Ir kol mes ėjome į kapatuvę, vis kalbėjo vien apie maistą, kas sakė, nori jam sumuštinius, nori jam dešros. Vaikas parduotuvėje pats rinkosi, ko nori, tačiau ėmė tik pigiausias ir būtiniausias prekes. Įsidėjo duonos, dešros, daržovių. O kodėl tu neėmė šokoladą, pavyzdžiui? Nemėgsti? Tai paėmė šokoladą, trumpam išsit, tai jau tas skonį šokoladą. Vainim į kasą. Pas mane buvo panašiai tom, kad kažkada tais, mes iš Rusijos, esu Rusas, atvažiavant 98 metais į Lietuvą, mano tėvas markiai gerdavo ir žmonės tiesiog pridūrė, atnešdavo maistą, palikdavo, padėdavo iš tikrųjų, kas kom galėjo. Todėl aš jautriai jaučiu tą situaciją. Daug žmonių, kurie to nepatyrė, nepritikliaus, jo, tai jie galbūt nesupranti iki galo, kas tai yra. Prie kasos kaunietis už vaiko pirkinių sumokėjo 13,90 €. Paviešinus įrašą, siūlymai padėti pasipylė kaip iš gausybės rago. Daug labai žmonių iš užsienios prašė sąskaitos, galbūt kokių drabužių dydžius ir batai, ir kur jisai lanko, galbūt reikia realios pagalbos iš tikrųjų. Ir aš tai tikėjusi, gal tą vieną nuvarius susiriškuosi, galbūt atrysim sąskaitą, galbūt padėsim kažkokiais kitokiais būdais, nes tūkstančiais žmonių, kurie norėjo padėti. Ne iš gero gyvenimo, tas vaikas eina į tą aikštelę ir prašo valgyti, tai reiškia, jaučia kažkokį tai nepritiklį, teisingai. Galima ir tą vaiką suprasti, jeigu jiems kažkas yra negerai, jis pasirinka arba du kelius, arba nusikalstamų kelių eina, arba eina prašyti išmaldos, nes jiems kažkokie poreikiai yra. Tačiau tūkstančius sugraudinės vaizdas dabar liko tik kauniečio telefono atmintinėje. Iš socialinių tinklų jis buvo ištrintas tarnyboms išteiškinus, kad valgyt prašęs našlaitis turi tėvus, lanko mokyklą, šeima neskursta. Specialistams pavakarę nuvykus į namus, vaikams buvo pagaminta vakarienė, šaldytuve pridėta maisto. Tėvai nežinojo, kad vaikas prašo nupirkti maisto. Tai buvo nauja informacija, tokį net stresą patyrė tėvai sužinoja. Na, toliau aiškinsimės, kokios priežastys, dėl ko vaikas ėjo prašyti pas svetimą žmogų maisto, ar tai kažkokie savanaudiški tikslai, gal paaiškės kitos aplinkybės, gal tikrai atsiskleis kažkokios detalės, kurių iki šiol nežinome, gal buvo priverstas, gal liepta buvo taip elgtis. Anot Lietuvos karito specialistų, išmaldos prašančiais vaikais gali būti naudojamasi, tad tokį sutikus reikėtų išsiaiškinti motyvus. Vaikai ir kaip ir žmonės, sakykim, kiti, kurie yra tokios grupės, ne visada ketinimus numatysim. Ir aš ir vaiko, taip sakant, nebūtinai smerkčiau ar ten jo šeimos, nes mes irgi nepasigilinę, nelabai galim žinot, kokie yra motyvai tokio elgesio nuo tam tikro išdikavimo, nuo norėjimo išbandyti save, nuo gal tam tikro, irgi kokių tai įtampų gali būti. Kalbėdamas su vaiku, reiškia lyg, jeigu tu pasižvalgai, tai kartais gali ir pamatyti galbūt ir grupę kitų vaikų ir taip toliau, bet vis tiek pats pokalbis, pakalbinimas, paklausimas, ko tau tikrai reiktų, ar yra, jis toks būtų čia esminis dalykas. Aš vienam vaikų sakau, duosiu tau batoną, jis sakė, ne, man pinigučių reikia, mama prašė pinigučių, aš taip prieš pinigų. Prie autobusų stoties vienas vaikas prašė pinigų, sakė, kad jis pametė piniginę ir jam reikia važiuoti namo, ten į Alytų ar kažkur ir jam trūksta kelių eurų prie bilieto. Aš tada labai neturėjau laiko ir tiesiog jam daviau 2 eurus
Ir paskui, kai pareidinėjau, jisai toliau ten pat stovėjo, tai aš priejau ir sakiau, o tai tu dar neišvažiavai, tau neužteko tu 2 eurų, kuriuos aš tą daviau. Ir jis tada ten kažką išsisukinėjo ir galvoja gerai. Vyresnį moterį supirku savo prekybos centre ir paklausiau, jis sakė, taip neturiu ką valgyti, maža pensija, taip pat nupirkau vaistų. Tai buvo vaistai ir tai buvo maisto produktai. Vat pinigų turbūt neduočiau, nes nežinia, kur tie pinigai nuės. Kaip pats nupirki, kažkaip jauti, kad žinai, kur išleidai. Tai va, jeigu tai yra vaistai, jeigu tai yra maisto produktai, aš manau, kad negi tas vaikas juos išmetė. Nu, nesinori tikėti. Tai tikrai, tikrai norėdama gero pirkčiau visada. Jeigu vaikas prašo pagalbos, pavalgyti, žinoma, kad reikia pamaitinti. Gal geriau pamaitinti, negu nupirkti. Tai tikrai tada žmogus galėtum būti tikras, kad suvalgė tą maistą, kuris buvo nupirktas. Ir žinoma, pakalbinti, kiek galima daugiau sužinoti apie vaiko situaciją, apie jo namus, vardą, kur gyvena. Ir būtinai pranešti šitą informaciją vaiko teisų apsaugos skyriui arba policijai. Anot vaiko teisų specialisto apie elgetaujančius, praeivių pagalbos prašančius vaikus tarnyboms turėtų pranešti ir prekybos centro administracija bei apsaugos darbuotojai. Tarnybos žada aiškintis ir ar tėvai užtikrina vaiko poreikius. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas. Specialiųjų tyrimų tarnyba kreipėsi į Teisėjų etikos ir drausmės komisiją ir prašo iškelti drausmės bylą Vilniaus apygardos teismo teisėjai Leonardai Gurevičieniai. Ji kaltinama šališkai išnagrinėjusi buvusio advokato Juzefo Kozubovskio neteisėto praturtėjimo bylą. Praeitą savaitę aukščiausiasis teismas nutarė gražinti iš naujo nagrinėti bylą Vilniaus apygardos teismui. Aukščiausiasis teismas išvelgė šališkumą, kai teisėja pasakė, kad prokuratūros skundas nevertas dėmesio. STT vadovo Sauliaus Urbanavičiaus pasirašytame rašte prašoma įvertinti buvusio advokato Juzefo Kozubovskio bylą, nagrinėjusią teisėją Leonardą Gurevičienę, ir iškelti ją į drausmės bylą. Prieš gerą mėnesį Seimo nario Juliaus Sabatausko Alytuje partrenktas pėsčiasis pats užsidirbo baudą. Policija nutarė, kad žmogų pėsčiųjų perėjoje partrenkęs Sabatauskas yra nekaltas. Toks sprendimas priimtas todėl, kad nukentėjusysis buvo girtas ir į perėją žengė neįsitikinęs, kad tai saugu. Po eismo įvykio jam nustatytas sunkus girtumas, daugiau kaip 0,5 promilės. Politiko perėjoje partrenktas vyras turės sumokėti 20 eurų baudą. Per avariją buvo apgadintas Sabatausko automobilis, jam išdaužtas žibintas. Kelių taisyklių patobulinimus pats rengiantis Sabatauskas sako, kad pėstieji neteidami per perėją turi įsitikinti, ar automobilis spės sustoti. Atlikus tyrimą, nubaustas buvo pėsčiasis, kuris neblaivus, išbėgo prieš perėją, tyrimo metu nustatyta, kad jis išbėgo prieš perėją apie metrą ar pusantro prieš perėją, neblaivus, neįsitikinęs, kad yra saugu eiti per gatvę, dėvėjo tamsius drabužius be šviesą atspindinčių elementų ir išbėgęs į kelią išmušė dešinės pusės žibintą automobilio, bei pabėgo pasišalino iš įvykio vietos. Jeigu teisėsaugos institucijos vertino pagal visas įvykio aplinkybės, liudytojų parodymus, jie priėmė sprendimą, tai klausimas jau kitas. Kalties klausimas čia jau ne mano kompetencijos. Būčiau priėmęs bet kokį sprendimą, koks be būtų buvęs, tik tai nuo kai kurių sprendimų galbūt, jeigu jie būtų buvę, mes čia su jumis nekalbėtume. Jeigu būtų tokie sprendimai. Tiesiog aš būčiau padaręs atitinkamus irgi savo sprendimus. Kokius? Natūralu, nes priminsiu, prieš keletą metų vienas Seimo narys tiesiog atsistatydino iš tam tikrų pareigų, kurias užėmė Seime. Aš atrodo padariau viską, kad išvengti to incidento ir džiaugiuosi, kad tam žmogui yra viskas gerai, kad jis gyvas sveikas ir man pagrindinis buvo noras ir tikslas, kad tas žmogus būtų sveikas ir nenukentėtų. Kaune nepatyrusi BMW vairuotoja sukėlė masinę avariją. Per ją buvo sužeisti 2 žmonės ir apgadinti net 5 automobiliai.
Kildamas į kalną judrioje tunelio gatvėje merginos vairuojamas BMW atsitrenkė į tą pačią kryptimį važiuojančio sunkvežimio galinį ratą. Po smūgio BMW atšoko ir atsidūrė prieš priešinio eismo juostoje. Ten rėžėsi į kitą automobilį, šis kliudė dar vieną. Iš viso apgadintos 4 lengvosios mašinos ir sunkvežimis. Pranešama, kad kelias buvo slidus ir vos prieš pusmetį vairuotojo pažymėjimą gavusi mergina nepasirinko saugaus greičio. Dėl avarijos eismas sustojo, troleibusų ir autobusų keleiviai lipo iš visuomeninio transporto ir kelionę tęsė pėsčiomis. Tunelio ir Baršausko gatvėse susidarė didžiulės automobilių spūstys. Šiaulių teismas 3 metus uždraudė vairuoti moteriai, kuri, būdama girta, automobiliu vežė 2 mažamečius savo vaikus. Baudžiamosios atsakomybės moteris išvengė pagal laidavimą. Klaipėdietė perduota giminaitės atsakomybėn ir turės sumokėti baudą. Bylą išnagrinėjęs teisėjas sako, kad pažeidėja atitinka visas atleidimo nuo baudžiamosios atsakomybės pagal laidavimą sąlygas. Anksčiau ji neteista, kaltę pripažino ir gailėjosi. Mažamečius vaikus automobiliu vežančiai moteriai nustatytas daugiau kaip 2 promilių girtumas. Pagal naują tvarką, nuo sausio nustačius didesnį kaip 1,5 promilės girtumą, vairuotojui gresia ne administracinė, o baudžiamoji atsakomybė. Tačiau griežtos bausmės jau ne pirmą kartą padeda išvengti laidavimas. Panevėžio teismas atvertė 2 vaikų tėvą kelyje Pasvalys Panevėžys pražudžiusio vairuotojo bylą. 20-metis vaikinas viršydamas greitį lenkė automobilių koloną ir susidūrė su priešais važiuojančiu vilkiku. Sunkvežimis rėžėsi į mašinų koloną. Prieš teismą stojęs jaunuolis anksčiau net 8 kartus baustas už kelių eismo taisyklių pažeidimus. Aukų nusinešusi avarija 2015 lapkritį įvyko ties Paįstrio gyvenvietę, maždaug 15 km nuo Panevėžio. Eismas kelyje Pasvalys Panevėžys tą popietę buvo itin intensyvus. Panevėžio link važiuojantis tuomet dar 20-mečio vaikino vairuojamas Mercedes lenkė automobilių koloną. Pastebėjęs, kad aplenkti nespės, bandė grįžti atgal, tačiau susidūrė su atvažiuojančiu vilkiku. Nuo smūgio jaunuolio vairuojamas Mercedes apsisuko kelyje, o vilkikas rėžėsi į automobilių virtinę. Per avariją apdaužyti 6 automobiliai. Labiausiai kolonos gale buvęs autobusiukas. Jo vairuotoja žuvo. Būtent savo gimtadienio dieną. Būtent ten būtų sukakę 37 metai. 37. Laukėt su vaikais sugrįžtant? Taip, mes pati parašėm stalą. Vaikai padarė tiek staigmenų. Ruošėm ir laukėm. Moteris pasakoja, kad sutuoktinis buvo motociklininkas ir tądien vyko į Latviją pirkti motociklo, grįždamas namo ir pakliuvo į avariją. Apie vyro žūtį moteris sako sužinojusi iš interneto. Pati pirma naujiena buvo iš tikrųjų, būtent šito autoįvykio buvo. Ir iš autoįvykio, būtent iš tos nuotraukos, iš visko supratau, pamačiau, atpažinau vyro busą. Avarijos kaltininkas atsiprašė žuvusiojo artimųjų, tačiau teisme buvo nekalbus. Bylos duomenimis avarijos dieną vaikinas vairavo tėvo automobilį. Ką tik buvau įsigijęs. Kokia jo vairavimo patirtis? Nu kaip, pusę metų Kaune išvažinėjo, pusę metų Vilniuje išvažinėjo, jokios avarijos nebuvo. Tačiau per labai trumpą vairavimo stažą vaikinas jau 8 kartus buvo baustas dėl kelių eismo taisyklių pažeidimų. Nustatyta, kad ir avarijos metu buvo viršytas leistinas greitis. Per jaunuolį sukeltą eismo įvykį buvo sužaloti ir 2 vilkiko vairuotojai, apgadinti keli automobiliai. Automobilis, kurį jisai vairavo, iš tikrųjų nedraustas civilinės atsakomybės draudimu leidžiančių vairuoti asmenį neturinčiam atitinkamo stažo. Kadangi nebuvo tokios sąlygos, jis vairavo ne savo automobilį, vairavo tėčio automobilį, jo neperspės. Ir problemos iš tikrųjų yra su išmokom, o jos iš tikrųjų labai yra didelės. Transporto priemonių sugadinta baisiai daug nukentėjo žmonės ir krovininiai automobiliai. Ir aišku, nukentėjusiai, kuri neteko šeimos maitintojo vaikų tėvo. Avarija sukėlusiam jaunuoliui gresia iki 8 metų nelaisvės. Nukentėjusiųjų civiliniai ieškiniai dar tikslinami. Reporteriai Kristina Ragauskienė ir Mindaugas Vasiliauskas, Panevėžys. Pietų Prancūzijoje iš juvelyrikos dirbinių parduotuvės plėšikas pagrobė papuošalų, kurių vertė 15 milijonų eurų. Stambi vagystė įvykdyta garsiame Prancūzijos Kanų kurorte. Į juvelyrinių dirbinių parduotuvę įėjęs vyras pirmiausia apsimetė pirkėjų. Pavaikščiojęs po parduotuvę jis išsitraukė pistoletą ir į granatą panašų daiktą. Grasindamas ginklais jis pagrobė juvelyrinius dirbinius ir ramiai išėjo iš parduotuvės. Policija dabar nagrinėja apsaugos vaizdo kamerų įrašus siekdama atpažinti nusikaltelį. Teigiama, kad jis vyresnis nei 30 metų. Per apiplėšimą šūviai paleisti nebuvo ir žmonės nenukentėjo.
Skaudi nelaimė Indijoje. Autobusui susidūrus su sunkvežimiu žuvo mažiausiai 24 vaikai. Avarija įvyko šiaurinėje Utar Pradešo valstijoje. Dideliu greičiu lekiantis sunkvežimis kaktomuša susidūrė su autobusu. Jo į mokyklą važiavo vaikai nuo 3 iki 12 metų. Per avariją žuvo 24 vaikai, apie 20 sužeista. Policijos duomenimis nelaimė įvyko dėl tiršto rūko. Tragedijos būtų išvengta, jeigu mokykla, į kurią vaikus vežė autobusas pagal valstijos švietimo pareigūnų nurodymus, būtų laikinai uždaryta dėl užklupusių šalčių. Visos kitos valstijoje esančios mokyklos nurodymo paisė ir šią savaitę pamokų nerengė. Beveik 2 milijonai Rusijos gyventojų tradicinę Kristaus apreiškimo šventę paminėjo panirdami į ledinį vandenį. Kristaus krikšto garbei skirtos maudynės prasidėjo trečiadienį ir tęsiasi šiandien. Visoje Rusijoje įrengta beveik 4 tūkstančiai maudymosi vietų. Eketės dažniausiai kertamos kryžiaus formos. Prie jų būdi daugybė darbuotojų iš nepaprastų situacijų ministerijos, taip pat kitų tarnybų. Jokių incidentų kol kas neužfiksuota. Maudynių vietos apšviestos, ant ledo nutiesti specialūs takai, įrengta vietų, kur galima sušilti, persirengti ir išgerti karštų gėrimų. Panirdami į ledinį vandenį, stačiatikiai tiki nuplaunantys savo nuodėmes. Kauno Žalgirio laukia kone rimčiausias išbandymas šiemet. Į Kauną atvyksta vienas Eurolygos lyderių Madrido Realas, tačiau be Jono Mačiulio. Karališkajam klubui atstovaujantis polėjas iš Lietuvos serga. Smarkiai karščiuojantis Mačiulis liko Madride, kur žalgiriečiai gruodį rimtai kibo į atlapus Realo žvaigždėms ir nusileido tik rungtynių pabaigoje. Tada aikštelėje siautėjo 17-metis Realo talentas Luka Dončičius. Anot Šarūno Jasikevičiaus, Kaune bus svarbu ne tik sustabdyti Dončičių. Maksimumą turi išspausti kiekvienas žalgirietis. Eurolygoje Realas dabar užima antrą vietą ir vos vieną pergalę nusileidžia lyderiui Maskvos CSKA. Anot Jasikevičiaus, silpnų vietų Realo žaidime rasti sunku. Vienas iš dalykų, jeigu norim laimėti, tai turim absoliučiai, kaip sakant, sumažinti jų skaičius polime. Vienintelis būdas aplošti Madridą yra žaisti fizinį kietą krepšinį ir geriau gintis. Eilė rungtynių prieš juos mes žaidžiam, kaip sakant, esam konkurencingi ir turim kažkokių tai šansų išlošti, bet aš galvoju vis tiek visumo, jeigu norint turėti didesnius šansus, reikia juos pristabdyti. Kaip žinote, juos pristabdyti yra labai sunku, taip kad darbas tas pats laukia didelis, kiekvienas žaidėjas turi ateiti ir absoliučiai savęs įspausti maksimumą. Dienraščio Lietuvos rytas pirmajame puslapyje šį kartą ne Greta Kildišienė, o dainininkas Selas. Populiarus atlikėjas Egidijus Dragūnas, ir dosnus remėjas, ir mokesčių vengiantis veikėjas. Likimo nuskriaustiems vaikams solidžias sumas aukojantis atlikėjas vengia atverti piniginę valstybei. Mildos Kuizinaitės rašinys iš mokesčių išsišaipęs atlikėjas prisijuokavo. Kitos temos. Jau 2 kartus nuteista dėl anūkės tvirkinimo teisiamųjų suolą trinanti Laimutė Kėdienė netrukus vėl stos prieš teismą. Šį kartą dėl buvusio prokuroro Kęstučio Betingio persekiojimo. Atleiskite, bet jūs mums netinkate, ačiū. Tokią frazę iš galimų darbdavių nesykį yra tekę išgirsti neįgaliesiems, tačiau yra ir sėkmės istorijų. Ir tai dienos skaičius rytoj 3. Jau tiek žmonių nuo gripo mirė Vilniaus apskrityje. Visi jie buvo garbaus amžiaus – 80, 81 ir 84 metų. Plačiau apie viską rytoj dienraštyje Lietuvos rytas. Laida Lietuva tiesiogiai netrukus klaus, kaip Seimas turėtų elgtis dėl Gretos Kildišienės. O aš atsisveikinu iki rytojaus.